Nu ką, mano gerutėliai, kaip jūs gyvenat? Čia žmonėm užkliuvo, kad pas mane diržas čia nein. Aš įtariu, kad buvo sugedęs čia diržas ir kad lengviau keisti, nereikėtų sėdynės ardyti, prikabino kitą diržą čia. Arba nerado šrotę, gal kito ar ką. Toks diržas biški blogesnis yra negu sėdyniai, nes kai važiuoju jis biški, nu taip, jud, bet vat, nu, nelabai, bet šiek tiek. Ta prasme, nejut kartu su sėdynė, o kai čia būn diržas, tai kartu su sėdynė važiuoju ir jis netrin čia peties. Bet tik toks čia navarots, niekada čia daugiau nėra. Taip, kas nauja? Praėjau technikinį morkai. Iš pirmo karto pasitaikė šį kartą labai, nu, nežinau, ar čia morka, ar čia kontrolierius, bet viskas liuks. Praėjo nieko, viskas stabdžiai, kur tikrin, viskas gerai. Neprisikabino, nes iš tikrųjų mažai ką čia galiu prisikabinti, aš irgi pats mažai. Labai kabinėjęs pats labiau negu kontrolierius turbūt prie mašinų savo. Kitą kartą, kartais tie absurdiški tokie, kai ten kokį nors šudelį rand ir labai per nervus im. Kaip prisimenu, kaip posūkė stikliuką rado, kad didelis trūkums. Kad kaip su 3 mm graščiukų skylutė išmušta mažą akmenuką ant posūkio kampelio to nepraleido technikinės, o kad trikampis gale baladuojas reduktorių kur laiką, tai nerado, tai aš šito nepamiršiu. Čia man šits yra kaip Achemas Tolets įsiminė. Aš taip tada susinervinau, atsimenu. Galvoju, aš čia galėjau pamesti tiltą vieną kartą vos ne. O man čia tokius šūdniekius ieško tokių dalykų, tai aš tada labai buvau susinervinęs iš tikrųjų. Va. Nesvarbu, kad tas kurį rado dalyks, tai kad kainavo ten 10 eurų ar 15, o anas kainavo 400 sutvarkyti, bet man geriau būtų radę tą už 400, negu aš dar po to važinėjau kokius vos ne pusę metus to baladuojančių, ten ieškojau, kas ar balns ten daužos, ar ten, ieškojau galų, kas čia baladuojas ir po to dar nuvažiavau atsitiktinai suvedimą irgi į Volvo padaryti, nes žiūrovai vairas kreivai buvo inkelė pirmam. Man ten netrukdės, tiesiai važiavo, tik vairas biškai kreivai buvo. Viskas kaip ir normaliai, ne, aš nežinau galą, bet žiūrovai, kai galia kamerą pastatai, va ant laiptelę, kaip prikliuoja. Labai blogybė yra laiptelė šits aliumininis. Žiauriai blogai, negaliu GoPro reikia prikliuoti kokį geležiuką prie jo. Negaliu GoPro pritaisyti su magnetu. Tai turiu ant tų fiksatorių. Tie fiksatoriai man pastoviai, kuriuos priklijuoju, 3M tie lūžiniai, man kojelės tos visą laiką, po kiek laiko. Nu, tai žodžiu, tai. Taip jau yra, va čia, ką čia turiu, va pasiruošę. Gesintuvą va turiu, įsimečiau, reikia nusipirkti 2,6 kg gesintuvus ant galą čia. Pasiėmiau technikinį iš namų. Va, vaistinėlę nusipirkau, lemenė buvo. Viskas normaliai. Reikia nusipirksiu 2,6 kg, aišku, nereikia man tokių. Čia kaip nedairinis, tai man nereikalinga, bet, nu, dėl savęs, tai prasme. Gesintuvas nėra blogai. Gali į kretinui per dantis užvažiuoti ir apipurkšti gali kam nors čia purkų. Labai, gesintuvas šiaip labai geras ginklas yra, jeigu kas nepagalvojat kada, tai pasiėmė čia tavo iš prie kėdės, kur yra vagali. Atėję kretins, koks nors išlipai pasiėmė. Gali per dantis užvažiuoti ir gali apipurkšti, jeigu nori. Arba ir tą. O, tai gesintuvų gerai yra turėti. Didesnį irgi geriau, didesnis visada geriau, jeigu turiu. Tai aš galę ten 6 kg prisimatavau tink, ant kabinos kaip tik laikikliai yra. Tai turėsiu ir tą prie sėdynės, ir tą 6 kg tos du galę. Tai. Va, kad būtų maža kas ten, koks nors kepsninė užsidegs, tai gal reikės. Geriau, aišku, kad nereikėtų gesintuvą. Šiaip nesu gyvenime, šiaip iš tikrųjų normaliai naudojęs gesintuvą. Visą laiką su kokiu nors kitko susitvarkydavau. Tai va, tai nieko neprikibo, nei tepalų nutekėjimą neperrašė, nieko iš vis, kaip visuose būn mašinose perrašyta, nieko neperrašė. Gražiai praėjau technikinę, prieš ūkinį ten tik kažką biškį iš šono, bet mažas trūkums ten, kažkas ten biškį kreivai šviečia. Bet horizontalus, o ne vertikalus, kažkas ten tokio. Smulkmena žiūriu. Tai va, daugiau tai viskas, ledelis, morkytė, nebeprikipsi. Tai va, laukiam savaitgalis baiginės, eisim ieško darbų.
Reikia M5 darytis. Tai tiek kol kas. Toks apdėčiuks apie technikinį. Labai džiaugiuosi, kad praėjau. Ai, čia buvo biški gal per stipriai pasakiau vakar apie popečio atsainį, tai atleiskite, jeigu ką užgavau labai. Nu, bet aš nesureikšminu, nesu labai ten super religings, viską tai. Kad žmogus mirė, tai aišku, čia, kaip sakoma, įvykis, bet ar ten ką tokį išrinka man, tai visai vienodai, kas ten toks. Svarbu, ką vardą išsirinka normalų, turbūt žiūrovs yra inkila, galimai. Va. Tai tiek. Dar kažką buvo vien žiūrovas irgi iš senesnių žiūrovų jau, kur seniai žiūri, pakomentavo, kad vieną dieną užvakarą apie lenkimus šnekėjau, o kitą dieną klausinėjau, kodėl Velkas Vilniaus aplinkelį. Nu tai taip yra, kai ten, kur apie lenkimus sakiau, tai kai lenkia visiškai beprasmiškai, kai važiuoju visi leistinų greičių, normaliai važiuoju net viršiai sunkvežimiai. Visi kažkodėl galvoja, kad sunkvežimis turi važiuoti 90. Šiaip yra greitis 90 tik magistraliai leidžiams. Tai 80 šiaip galim važiuoti. Tai tu jeigu važiuoja 8-6, tai neturėtum kažko nervinti iš galo, kad tave lenks čia. Tai, nu, aš tai irgi nesinervuoju. Jeigu važiuoja diapazone žmogus tarp 8 ir 9, man nieko blogo nėra. Jeigu tu viršį greitį ir kažką darai, tai čia tavo yra problema, kad tu kažkur skubi ir nori viršyti greitį ir tau nesigauna ir tu čia darai kažkokias tai manevrus. Ir dar, kaip ten kiti sako irgi žiūrovai, kad normalus vairuotojas pasitrauks, jeigu mato, kad lenkia ten dar kažką. Tai visų pirma, kitaip aš performuočiau, normalus vairuotojas nelenks tokiam keliui, tikėdamasis, kad kažkas pasitrauks ar nusimes greitį, o kai iš prieš turi įsitikinti, kad nėra mašinų, kad yra laisva, kad tau užteks, kad turi pakankamai galios, kad išvystysi greičio skirtumą kažkokį, o ne 8-6 važiuoja, 8-9 ar 90 lenkia ir tikės, kad kažkas kitą fūrą nusimes greitį ar pasitrauks iš šoną, ar tas iš priešais važiuojant irgi prisistabdys ir neturi tai būti. Čia, kretinai taip važiuoja iš tikrųjų. Tai. Jeigu tu negali lenkti, tai nelenki. Man atrodo, Norvegijoje net yra įstatymas, jeigu greičių skirtums yra mažiau negu 15 km/h, tu net negali lenkti. Nežinau, ar čia rašyta ar nerašyta taisyklė, bet esu tokį girdėjęs čia, girdėjęs, tik kaip viena boba sakė čia maždaug toks. Bet tokį esu girdėjęs. Tai negalim lenkti, jeigu važiuoju panašių greičių. Tai čia, tai niekur nenulieksi. O, pavyzdžiui, Vilniaus aplinkelį, tai visi važiuoja vidurinė juosta, 70 visi varo į varą. Sako čia žiūrovai, kad čia dėl to, kad daug ženklų pridėta 70, 90, kas iš rajono atvažiuoja, tai gal biški labai sunku būn, bet tai čia būtų viens ar kits, o čia visa eilė važiuoja tokių važiuotojų. Tai, nežinau, gal labiau tikėtina, kad iš dešinės visi lenda, kas iš greitėjimo juostų lenta, kad nereikėtų trauktis, įleidinėti, tai visi važiuoja antrą juostą, bet tai važiuokit 90, galim 90 važiuoti. Apie šulinukus tai patyliu, ten kas projektavo, reikia pabandyti, aišku, visą laiką, kas projektavo ten, tai labai fains yra žmogus. Jaučiu juokės kiekvieną kartą. Tai per visi šulinukai trečiojo juostų, man atrodo, nuo tuneliuko važiuojant link Pašilaičio, aš kažkada skaičiavau, ar net 30 šuliniukų suskaičiavęs buvau, kur vienu ratu, kur kabini visi, kur grinai vėžiai eina. Tai, fainai, yra kelkraščiai plačiausiai, ko į kelkraščius nesudėjo, vidury į borčiukus sudėjo ir viską, ir šlaitai, ten šlaitams vietos buvo, nesusidėjo kažkur, vis tiek negalėjo iš šonų, reikia ant asfaltą sudėti viską. Po to daužos viską. Keršiant galfūris, tai visi krautikas važiuoja, tai rinkit visus tuos šulinukus, tegu keitaliuoja. Sudėję taip, tai reikia naudotis jais, važiuoti. Va. Nes važiuosi apsižergęs liniją, dar policija nubaus, dar kažką, čia negali taip važiuoti. Manevruoti be posūkių viską. Žodžiu, pašnekėjau, pabambėjau. Va, geros nuotaikos esu, nes praėjau technikinę iš pirmo karto. Stabdžiai labai gražiai dirbu, viskas labai gražiai.
Labai fainiai viskas. Nėra prie ko prisikabinti. Morka, ledinė. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Iki kitų kartų.